Baltikum išmanioji televizija jau bet kuriame ekrane. Atsinaujinusi su Android TV privalumais ir papildomų turinių. Atsisiųskite tiesiai į televizorių. Baltikum programėlės jūsų ekranų ieškokite Google Play parduotuvėje. Baltikum – naujos kartos televizija. Trečiadienį po pietų Jurbarko rajono savivaldybė žiniasklaidai išplatino pranešimą apie tai, jog socialinės apsaugos ir darbo ministerija atsakinga už pažeidžiamų migrantų apgyvendinimą siūlo Jurbarko rajone, Viešvilėje, buvusių vaikų globos namų pastatuose, suderinus su Viešvilės bendruomenė ir Jurbarko rajono savivaldybės taryba, apgyvendinti iki 300 pažeidžiamų migrantų. Pranešime teigimo, jog prieimus teigiamą sprendimą reikėtų nuspręsti, kokia miestelio infrastruktūra turėtų būti pagerinta, bei išklausyta, kokių pageidavimų turi Viešvilės gyventojai. Ministerijos teigimu, tai būtų galimybė verslui, naujų vietų kūrimui bei pačiai mokyklai. Trečiadienio vakarą dėl šio klausimo rajono vadovai susitiko su savivaldybės tarybos nariais, o šiandien po pietų vyko susitikimas su Viešvilės seniūnų ir seniūnaičiais, mokyklos vadovais, Viešvilės bendruomenės atstovais bei vadovais. Susitikimų metu buvo planuojama formuluoti klausimus socialinės apsaugos ir darbo ministerijai. Gavus tokią informaciją, buvo planuojama, kad jeigu bus pasiektas susitarimo, tai kitą savaitę iš anksto informavus visuomenę prasidėtų viešos diskusijos, į jas kviečiantis socialinės apsaugos ir darbo ministerijos atstovus ir prašant jų atsakyti į viešviliečiams svarbius klausimus. Jeigu susitarimo nebus priimta, siūlymo savivaldybė nepriims. Socialinės apsaugos ir darbo ministerija informuoja, jog Viešvilėje būtų apgyvendinta iki 300 migrantų. Visi migrantai yra laikomi neteisėtai į Lietuvą, atėję ir neturintys teisės laisvai judėti, todėl iš teritorijos niekur neišeis. Taip pat tvirtinama jau bus užtikrinta griežta apsauga visą parą. Migrantų apgyvendinimo vietoje dirbs administracija, socialiniai darbuotojai, jų padėjėjai, savanoriai, tarptautinių organizacijų atstovai, savanoriai iš Jungtinių tautų, Europos prieglobsčio paramos biuro bei kitų panašių institucijų. Kalbėdama apie naudą bendruomeniai, Finansų ministerija ir Lietuvos Respublikos vyriausybė ketina finansiškai atsidėkoti bei skatinti savivaldybės ir bendruomenės, kurios geranoriškai priima migrantus. O tai, pasak ministerijų, atvertų naujas galimybes verslui ir leistų sukurti naujų darbo vietų. Šiandien ryte paaiškėjo dar įdomesnė informacija apie tai, jog vakar vykusiame turto banko aukcione buvęs Viešvilės vaikų globos namų pastatas buvo parduotas kol kas dar nežinomam verslininkui. Šią informaciją šiandien Jurbarko žiniams patvirtino ir turto banko komunikacijos skyriaus vedėja Edita Sirutienė. Globos namų pastatai su žemės klypu buvo parduoti už 141 tūkstantį 63 eurus. Pardavimo sutartį su pirkėju ketinama pasirašyti kitą savaitę, tačiau gali būti, jog to ir neįvyks, nes turto bankas jau informuotas apie vyriausybės ir už migrantų apgyvendinimą atsakingų ministerijų norą čia apgyvendinti migrantus. Galutinis sprendimas, pasak turto banko atstovės, turėtų paaiškėti kitos savaitės pradžioje. Jurbarko žinių šiandien lankėsi Viešvilėje, vykusiame susitikime. Reportažą apie tai, kokios diskusijos vyko jo metu ir kaip pakryps šios istorijos tęsinys, kviečiame žiūrėti pirmadienio rugsėjo 13 dienos Jurbarko žiniuose. Rugsėjo 8 dieną Jurbarko rajono savivaldybės vadovai susitiko su Pilies pirmo kaimo bendruomenės atstovais, apžiūrėjo bendruomenės namų patalpas, aptarė jose vykdomą veiklą, bei išklausė problemas ir poreikius, kuriant šių namų ateities viziją. Idėja bendradarbiaujant su Pilies kaimo bendruomenė šiame pastate, kuriame kadaise veikė vaikų darželis, o dabar patalpos naudojimus bendruomenės reikmėms, įrengti ne tik biblioteką, bet ir visų rajone veikiančių bendruomenių centrą, pirmieji išsakė Jurbarko rajono savivaldybės viešosios bibliotekos atstovai ir direktorė Rasida Kalinauskinė. Pilies biblioteka šiuo metu yra įsikūrusi buvusio vienuolyno pastate, kurio patalpoms reikalingas kapitalinis remontas, būtina restauruoti į biblioteką vedančius laiptus.
Minčių ir idėjų, kas galėtų atsirasti šiame pastate ir kokios veiklos čia galėtų būti vystomos, yra ne viena. Pradedant, mintimi čia įkurti istorinį muziejų, kuriame būtų eksponuojami stendai su istorija apie seleziečių gyvenimą Vytėnuose, vedamos įvairios edukacijos, istorinės vaikų stovyklos, žygiai istoriniais takais, kurie pritrauktų ne tik mūsų krašto gyventojus, bet ir turistus, ir baigiant nedidelių motelių, kavine bei smulkiųjų amatininkų bei bendruomeninio verslo centro. Pasak bibliotekos direktorės Rasidos Kalinauskinės, tik renovavus bendruomenės pastatą ir pritaikius jį veikloms, apgyvendinimui būtų galima sukurti patrauklų objektą pilies pirmo kaimo gyventojams bei čia atvykstantiems turistams. Kad bendruomenės namuose turėtų vykti aktyvus socialinis ir kultūrinis gyvenimas, pasisakė ir rajono meras Skirmantas Mockevičius, viena iš šio pastato ateities vizijų pasiūlydamas čia įsteigti viso rajono bendruomenių centrą. Turime investavę į parką, kuris yra daug vietą pinigų, bet pilis ne mūsų. Tai, o šita vieta yra vieta, kur galėtų būti daug, daug veiklų, kurios labai reikalingos pilies kaimai. Pirmiausia, biblioteka. Biblioteka, bendruomenė. Ir visi kiti dalykai, nes dabar rajonų bendruomenės neturi tokios vienos vietos, kurie galėtų susirinkti. Tai ten, tai ten, tai ten, tai čia būtų toksai bendruomenių centras viso rajono, kuriame būtų įvairios veiklos, kurias mes pakalbėsime, kurių lauksime informacijos. Ir galėtų būti kažkokia vieta, kur galbūt jie galėtų, jeigu svečiai kažkokia, tai atvažiuoja kitos bendruomenės, panakvot, nedidelis, kaip reiškia, virtuvėlė, tokia vieta, kur... Nu, priglaus tikrai juos, nes vis tiek tarptautinis bendravimas, pažiūrėjo Lenkai, pažiūrėjo Vokiečiai, kažkokį bendruomenės, ta prasme, stovyklos ir aišku lauke. Tai toks, jeigu taip jo patys rėmai, grubiai, ką mes norėtume. Tokia mūsų idėja, ją reikia pasitikrinti su tie, kurie veiklą darytų, nes ne pastato reikia, o reikia veikloms vietos. Jeigu ta idėja, pirmiausia, pirminio to filtro nepraės tų, kurie norėtų, tai tada ją atmetam, jeigu jinai praeina, tada mes žiūrim su taryba ir toliau žiūrim dėl finansavimo. Maždaug per 2-3 mėnesius reikėtų mums jau žinoti iš principo, mes ar einam, ar neinam tą kryptį, nes dabar kaip tik tas laikas, kai dėliojasi nuo finansinio laikotarpio planai ir regiono plane mes numatytume kažkokią veiklą. Tik tai, ko reikia tiksliai žinoti, galimai tiksliai, kokios tai veiklos čia bus, kiek bus tų, kurie tomis veiklomis naudojasi, kiek tai reikia ne man, ne merui, ne tarybos nariam, ne direktoriui, bet bendruomenei. Ir aišku, po to skaičiuosim, kokie tie kaštai yra. Nes pati mintis tai būtų sutvarkyti visą pastatą, kad jis būtų tikrai šiltas, neįgaliesiam pritaikytas, pakeist stogą, galbūt truputį pakelt antram aukštį padarytų, kas apsigyvenimo patalpas nakvynės. Ir viešų tualetų, man atrodo, irgi nėra. Taip pat tom, reiškia, čia atvažiavusim, tuo pačiu įspręs problemą. Ir ką dar? Visą kitą tai sužinosim. Bet dabar, sako, pirminės, šiandien tokia istorinė diena, kai mes pirminį pasikalbėjimą, iš principo, ką daug kalbėjom atskiruose vietose, bet dabar kartu pasikalbėsim, pasiūlys visi, pirmiausia, aišku, biblioteka, nes biblioteka būtų tie, turbūt, juoda darbė pagrindinė, kurie turėtų stumta visą projektą, nes jeigu kažkas vienas nestumia, tai jisai buksuoja projektas visą laiką. Tai yra, dėl to sakau, ar viską išgirdę biblioteką, jums galės sakyti, ne, jums nereikia, nes nuo rezultatų niekas nenuodėtų žiniausiai. Tai pasižiūrėsim, ir nes bendruomenė neturi nei žmonių, nei galių, nei visą kitą. Jie tik yra iš esmės tie, kurie naudojasi, o biblioteka yra tie, kurie turi administracinių gebėjimų, turi veiklių žmonių, Jūratė tikrai pasiruošusi, Rasida. Ir bendra komandai padarysim. Tai mes kalbėjom ne kartą ir su Vaganemono atstovais daug kartų, kad tai galėtų būti motelio tipo apgyvendinimas laikinam kažkokiam neilgam tarpui. Nu, atvažiuoja ekskursija, reikia pernakvoti 2-3 parom. Tai vat ir jie tiesiog apsigyvena ir nakvoja čia. Tokia ta paslauga būtų įmanoma. Bet tai čia... Naudojasi parko infrastruktūra sukurta. Tai taip. Nes bendruomenė, tai aš labai abejoju, kad tokių galių atsirastų sudėtinga demografinė padėtis, visi tą puikiai žinom. Ką aš pastebėjau, tarkim, bendruomenė organizuoja kažkokius mokymus su kitom bendruomenėm ir jie gali toje vietoje veikti iš karto. Tiesi iš kitų rajonų, jau jie drąsiai gali sakyti, tikrai galėtų įeisit į vidų pamatyti.
Išvykdami rajono savivaldybės vadovai Pilies kaimo bendruomenės pirmininkė Ramutė Matijošaitiniai paliko ir namų darbų. 2-3 savaičių bėgyje pačiai bendruomeniai susitarti bei pateikti viziją apie konkrečias veiklas, kurios galėtų vykti jų bendruomenės namų patalpose, kad ateityje būtų galima numatyti skirtingus finansavimo šaltinius. Rugsėjo 1 dieną Smalininkų Lidijos Meškaitytės pagrindinėje mokykloje vėl svečiavosi Lietuvos kariuomenės, NATO pajėgų, Lietuvos Respublikos Seimo, rajono savivaldybės atstovai. Viešnagės tikslas buvo tęsti pavasarį pradėtas diskusijas apie mokyklos siekį gauti karinių oro kadetų mokyklos statusą. Šventyje išreikšdami palaikymą dalyvavo visų karinių oro pajėgų vienetų vadai ir juos lydintys kariškiai. Mažosios Lietuvos Jurbarko krašto kultūros centre vykusios diskusijos metu kariškiai, rajono savivaldybės meras, tarybos nariai bei mokyklos atstovai sutarė suburti darbo grupę ir bendrai dirbti, kas Smalininkuose būtų įkurta oro kadetų mokykla. Plačiau apie tai Jurbarko žinios kalbasi su rajono meru Skirmantu Mockevičiumi. Į oro kadetų mokyklą arba licėjus arba gimnazijų galėtų būti vairūs modeliai Smalininkuose. Apie ją kalbama jau turbūt 3-4 mėnesiai, gal pati užuomos gavo ir anksčiau, o užuomos atsirado todėl, kad jau 9 metai, kaip karinės oro pajėgos, vykdo bendras stovyklas su mokiniais ne tik Smalininkų, bet ir viso rajono. Ir turbūt iš viso to tiesiog atsirado būtinybė, kad vienoje iš vietų Lietuvos įsteigti būtent karinių oro pajėgų kuruojama mokymo įstaiga. Nes tikslai yra turbūt pagrindinė tokia, kad tai yra pilietiškumo ugdymo vieta, tai yra vieta, kuri galėtų moksleiviai tapti ne tik lakūnais arba būsim vėliau, bet ir mechanikais ir visais kitais, nes oro pajėgos tiek civilinės, tiek karinės reikalauja daugybė žmonių, tiek danguje, tiek ant žemės, tiek žemėje pačioje. Ir aišku, kaip minėta, patriotiškumas, pilietiškumas, kas neatsiema, jeigu nori būti karys, turi būti lojalus valstybė, turi ją mylėti ir visa kita. Tai ta visa koncepcija dėliojosi ir jau pavasarį buvo sutikimai su karinimo oro pajėgom, su mokykla, po truputį ta koncepcija dėliojosi. Lietuvoje yra dvi tokios mokyklos, yra jūrų kadetų mokykla Klaipėdo, kurios steigė Klaipėdos savivaldybė, ir Kaune Plechavičiaus kadetų mokykla, kurios steigė Švietimo ministerija. Ir aišku, pirmiausia, teisinė bazė, tai reikalingas kadetų tokia įstatymas, kažkoks tai, sakykime, turbūt, kuriame būtų pati koncepcija oro kadetų mokyklos aptarta ir vėliau reikėtų mūsų vietinių lokalių teisės aktų, bet tą modelį mes galbūt dar kažkokį kitokį sukurtume trečiopą, negu yra tie du modeliai mano paminėti. Tai sutarėme rugsėjo 1 dieną šventės metu, kad bus sudaryta darbo grupė ir jau esu pasirašęs ir siuntęs raštus dėl narių delegavimo įvairioms institucijoms, kurios sutiko dalyvauti. Tai yra Sklandymo sporto federacija, tai yra lėktuvų modeliavimo sporto federacija. Karinės oro pajėgos tiesiog darbo grupė dalyvauti negali, nes jie yra statutinė organizacija, jie bus kaip ekspertai, bet jie visada bus su mumis ir mums padės. Kūrėm tą koncepciją, aišku, mokyklos vadovai, kultūros centras Smalininkų, Mažosios Lietuvos Jurbarko krašto kultūros centras ir šiandieną taip pat mes rinksimės šiandien trečiadienį kartu su tarybos nariais, nes ir tarybos nariai išreiškė norą tokį kreipimąsi pasirašę pateikdami, kad norėtų dalyvauti koncepcijos kūrime, kadangi steigė yra savivaldybė, taigi planuojame tą darbo grupę šią savaitę sudaryti ir pradėti dėlioti, kaip jinai atrodys, nes, kaip sakau, modeliai gali būti įvairūs, tik tai turbūt vienas svarbiausia, ar bus kas mokosi, nes Smalininkuose tikrai nėra daug vaikų ir čia didžiausia rizika, kad įkūrus ją būtų tie, kurie norėtų žimokintis. Kalbant apie potencialius moksleivius, turime minėti ne tik smalininkiečiai, ne tik mūsų rajono gyventojai, bet ir visos Lietuvos vaikai. O tam, aišku, reikia patrauklių sąlygų, reikia patrauklumo pačiai mokyklai, kad sudomintų, kad čia pat atvažiuotų, reikia infrastruktūros ir turbūt čia vienas iš didesnių iššūkių, tai yra
Jeigu tai būtų moksleiviai iš Lietuvos, kurie gyventų, buvo kalbėta apie bendrabutį Smalininkų technologijų verslo mokyklos, buvusi anksčiau dabar priklausant turto bankui. Tai va tokių techninių dalykų nemažai yra, bet va, visą tai mes kalbėsime. Šiandieną 17.30 su tarybos narės sudėliosime bendras tokią strategiją ir jos sieksime jos įgyvendinimo. Kiek galėtų užtrukti šios koncepcijos sukūrimas ir kada mes galėtume kalbėti apie, nežinau, naujus mokslo metus, kad būtų mokykloje? Na, mes tokią jau labai aukštą ambiciją keliam, kad teoriškai galėtų būti nuo kitų metų rugsėjo pirmos. Bet tai priklausys nuo teisės aktų, kaip sakau, Seime primamų. Na, čia pasiryžę padėti Seimo nariai, kurie jau anksčiau kreipėsi šių metų balandžio mėnesį į švietimo ministeriją, tai Andrius Kupčinskas, Valdas Rakutis ir taip pat ir mūsų Seimo narys Ričardas Juška, tai jie visi pritarė šią idėją, pažada, kad palaikys tiek komitetuose svarstymų metu, tiek šiam Seime. Tai manau, kad sutelkę bendras pajėgas mes tikrai sukursime koncepciją ir tikiuosi, kad ji bus patraukli moksleiviams. Vienas iš bene labiausiai nuo Jurbarko miesto nutolusių miestelių, Vadžgirys, išgyvena tikrą kultūrinio gyvenimo aukso amžių. Čia nuolat vyksta ne tik įvairios tradicinės šventės, bet ir išskirtiniai renginiai, parodos bei įgyvendinami įdomus projektai. Vienas naujausių fotografijų paroda eksponuojama ant Vadžgirio švento Juozapo bažnyčios sienų. Vienos iš šio projektų iniciatorių, Jurbarko rajono savivaldybės viešosios bibliotekos, Vadžgirio filialo vedėjos Erikos Žievienės teigimu, projekto tikslas buvo supažindinti visuomenę, ne tik su bažnyčios, bet kartu ir miestelio istorija. Paroda yra projektinė, projektas vadinasi 100 kultūros žingsnių, o vadinasi todėl, kad šita paroda keisis kasmet, mes teiksim vis paraiškas, nes 24 metais Vadžgirio bažnyčiai sukanka lygiai 100 metų, naujai statytai bažnyčiai. Tai mes pradėjom parodą nuo medinės bažnyčios, kuri buvo, koplytėlė, kuri buvo Vadžgiryje, ją baigėme naujosios bažnyčios projektų statymo. Tikslas projektų iš tikrųjų yra stiprinti vietos kultūrinį identitetą, visą tą supratimą apie savo vietovę, apie savo šaknis. Ir iš tikrųjų turbūt projekto idėja kilo būnant pandemijoje, būnant karantinuose, nes turim, mes kaip biblioteka archyvą turime sukaupę nemažą, yra didelis archyvas, bet kadangi prasidėjo karantinas, ne visi galėjo imti ir knygas, ir dokumentus, tai ką mes turime. Ir aš pagalvojau, o kodėl tą, ką mes turim, laikome knygose, mesgi galime pateikti visiems, kas būtų prieinama, ištisą parą. Bet kokiu paros metu, bet kokiu pavasaris, ruduo, vasara, žiema, bibliotekos misija kokia – kaupti, saugoti, archyvuoti. O ką sukaupiam, suarchyvavom, tą norėjom pateikti plačiai visuomeniai, ne tik suaugusiems, žinoma, tai ir vaikam, nes norisi ugdyti tą jaunąją kartą. Aš pati nesu iš čia kilusi, bet aš pati labai daug sužinojau visą bažnyčios istoriją ir raidą, nes nuotraukos pateiktos su trumpais aprašais ir aš manau, kad mūsų jaunoji karta, kuri ateina, kuri su tėveliais aplanko kapus, ar kurie tiesiog ateina pasigrožėti bažnyčią ar į mišes, tikrai apeis ir paskaitys ir sužinos savo šaknis, savo istoriją, savo praeitį visą. Ir su šita paroda mes labai gražiai pradėjom va taip žengti, va tos kultūros žingsniais į priekį, nes tikslas yra tą parodą padaryti ir keliaujančią. Nes šitą projektą rėmė Lietuvos kultūros taryba, rėmė Jurbarko rajono savivaldybė, tai mes labai tuom džiaugiamės ir manau, kad kai baigsis šita paroda, parašysim naują projektą, nes nuotraukos eis laikmečių. Iki pačių dienų, iki tų 24 metų. Tai šitos nuotraukos keliaus regionų, jos pasieks Tauragę, pasieks Pagėgius. Mes dalinsimės tai, ką turime, kad mus matytų visur, ne tik Vadžgiryje. Tai manau, tai yra labai svarbu ne tik vietiniam žmonėm, bet tai yra svarbu aplamai visai plačiai visuomeniai, nes kiekvieną turime savo kažkokį architektūros dalelę, kažkokią savo istoriją. Ir ją turime dalintis ir plačiai dalintis. O nuotraukų archyvą, gavom didelį nuotraukų archyvą
iš Silvestravičių pronukės, iš Australijos, Joanos Hempel, jinai 2004 metais buvo Vadžgiryje ir jinai atvežė tokių nuotraukų, kur mes nieks nematėme. Ir šitas nuotraukas mes, aišku, sin padovanojo mum, bendruomeniai, jos buvo išsaugotos, skaitmenizuotos, buvo didžioji dalis panaudotos Vadžgirio knygoj, kai kurias ištraukas ir padėjom čia, iš Vadžgirio knygos išėmėm Albinos Toškus, kur parašyta. Tai manau, kad čia toks bendras gražus visų rinktinis darbas kelių metų, kelių kartų, kurį mes galim šiandien pateikti inovatyviai, kitaip, su visais aprašais, dideliu formatu ir, manau, visai plačiai visuomeniai. Aš labai noriu padėkoti šito projekto dėka. Su Nacionaliniu muziejumi mes bendradarbiavom ir vieną nuotrauką gavom labai labai gražią, kurie turėjo jie mums davė leidimą. Atsiuntė tai medinės bažnyčios visas priekis ir aikštelė. Nu, žinokit, tą nuotrauką tai sulaukė daugiausiai visų nuostabos, nes nieks neįsivaizdavo, kas buvo prieš tai. Tai dabar, manau, mes džiaugiamės turėdami tą nuotrauką, kurią galime eksponuoti. Jūs minėjot, kad ten yra eksponuojama nuotrauka medinės bažnyčios. Taip. Mes stovime prie mūrinės bažnyčios, kurie netrukus bus 100 metų. Taip. Tai kokia ta istorija? Kaip, kodėl atsirado ta mūrinė bažnyčia? Visa šita bažnyčia inicijavo, aiškus, tai kunigas Juozas Dargužas. Netgi yra užfiksuota, kad jisai su sutana, basa, supelyje rinko akmenis ir nešė tai bažnyčiai, nešė mokyklai akmenis. O Silvestravičiai buvo iždininkai, dėl ko Silvestravičiai yra dvarininkai čia paminėti ir pasukabinti ant tų sienų, nes jie buvo finansuotojai šiais laikais, kaip pavadinsim, iždininkai šitos bažnyčios, pradininkai. Tai manau, kad mes šiai dienai džiaugiamės tuo, ką jie mums davė ir kokį jie paliko palikimą. Parodos, kaip jūs minėjote, šią parodą pakeis kita. Tai kokia paroda planuojama pakeisti būtent šią parodą ir kada? Jeigu viskas gerai, rašysime, žinoma, testinį šitą projektą, tai toliau seks visa seka jau naujos bažnyčios statymas, kunigai, visa aplinka, vidus, švenčių kažkoksai momentas užfiksuotas per 4 metus, kol daisime iki šių dienų. Tikrai ant tų sienų atsiras ir dabartis, tai bus paskutiniais metais projekto, ir atsiras Vadžgirio sakralinis ansamblis, atsiras žymų žmonės, kurie puikiai nusipelnė mūsų kraštui, kurie didelį indėlį ir bažnyčiai padarė. Tai manau, auksim ir mes, ir visa aplinka su šita istorija. Jūs paminėjote, kad bus eksponuojama ir užfiksuotos švenčių akimirkos. Tai, na, važgiriečiai ir tie, kurie gyvena aplinkui, be abejonės, žino, kokia čia yra pas jūs didžiausia, ta jau, na, tai atlaidai vadinami metiniai, o kiti galbūt nežino. Tai ką labiausiai švenčia važgiriečiai? Važgiriškiai, kaip aš sakau, tai mano jau kraštas, aš jį be galo myliu, jie švenčia atsimainimo atlaidus, Kristaus atlaidus, kurie vyksta visada rugpjūčio mėnesį, tai pirmas sekmadienį, o mes jau padarėm tradiciją, kad šią šventę švenčiame 3 dienas, nuo penktadienio iki sekmadienio. Dažniausiai vat penktadienį, kaip ir dabar buvo parodos atidarymas, buvo poezijos ir muzikos vakaras be galo gražus, kuris sukvietė iš aplinkinių rajonų ir ne tik žmonių, kurioje dalyvavo ir Vladas Bagdonas skaitė Mačernio metams skirtas eilės, buvo atlikėjai Živilė Mackevičiūtė ir Giedrius Arbačiauskas. Tai žinokit, tą penktadienį atidarė šitą parodą, kurioje dar buvo gyvos skulptūros, kur buvo Juozą Dargužą galima buvo pamatyti, Juliją Silvestravičienę. Mes bandėm to meto visą, kas buvo, pateikti dabar. Žinokit, buvo be galo gražu, šilta ir jauku. Penktadienio naktį, likus vos pusvalandžių iki vidurnakčio, Jurbarkuose kilo didelis gaisras. Degė uždarausios akcinės bendrovės Jurbarkų mėsa gamybinės patalpos. Nors naktis nebuvo vėjuota, ugnis netruko pastogėmis perbėgti ir į kitas patalpas, kuriuose buvo įrengta parduotuvė bei valgykla. Gaisrą gesino ne tik Jurbarko, bet ir kaiminių rajonų ugniagesiai gelbėtojai, tačiau pastatų išgelbėti nepavyko. Pasak Jurbarko priešgaisrinės gelbėjimo tarnybos viršininko Tomo Statkaus, pirminės gaisro priežasties kilimo tyrimo duomenys rodo, jog tai nebuvo tyčinis padegimas. 23:25 mes gavom pranešimą į tarnybą, kad Jurbarkų
kaime, Daržų gatvėje 10, dega mėsos rūkykla. Na ir išvykus pajėgoms į įvykio vietą buvo nustatyta, kad tai dega UAB Jurbarkų mėsa įmonės pastatas ir atvykę mūsų darbuotojai jau pamatė dalį degančio pastato ir kadangi pastatas yra pakankamai didelis, susideda iš dviejų dalių, 45, 47 ir 20, 25, kažkur tokie matmenys apytiksliai ir pastatas yra visas dengtas skarda, tiek sieno, tiek stogas, tai apsunkino gesinimą, tam papildomai buvo pasitelktos pajėgos iš kaiminių rajonų, tai konkrečiai iš Akių priešgesinės tarnybos, taip pat Raseinių priešgesinės tarnybos. Na ir gesinimas, kaip ir minėjo, buvo apsunkintas, todėl kad reikėjo ardyti pastato sienas, stogo konstrukcijas, skardines, kadangi dalis buvo stogo mediniai perdengimai padengtis paliais, kita dalis buvo gelžbetoninė perdanga. Na ir darbai užtruko, jie buvo vykdomi ir sekančią dieną, visą dieną dar buvo darbai baigiamieji vykdomi, kadangi reikėjo perkasinėti sugriuvusias konstrukcijas, kad visiškai užgesinti, likviduoti gaisrą. Na ir taip, šiai dienai Jurbarko rajone iš 67 kilusių gaisrų, tai buvo pas didžiausias gaisras. Ar nėra nukentėjusių? Na, ačiū Dievui, gaisro metu niekas nenukentėjo, nei iš įmonės darbuotojų, nei iš darbuotojų, kurie gesino gaisrą. Tai viskas kaip ir čia yra svarbiausias dalykas, kadangi išvengti žmonių aukų ir traumų. Ar jau galima kalbėti apie priežastis? Apie priežastis šiek tiek dar, jos aišku yra tyriamos, tikslinamos, yra keletą versijų, galbūt tai nuo technologinio proceso, gal tai nuo elektros instaliacijos, galbūt tai dėl rūkyklos. Na, kaip ir minėjo, šiai minutė dar jos yra tikslinamos ir tyriamos. Tai konstatuoti, kad yra tokia priežastis konkreti, dar ne, bet padegimas tai tikrai yra atmestina. Ar tai buvo vienintelis šios savaitgalio gaisras? Penktadienyje turėjome gaisrą skirsnemonėje, kada degė lauko virtuvėje, užsidegė dalis ten, kaip ir ūkiniai, tokie būtiniai daiktai. Jų metu nebuvo labai didelio išplitimo gaisro, tai mūsų darbuotojai greitai likvidavo, apdegė dalis vidaus su esančiais baldais lauko virtuvės ir daugiau tokių skaudžių pasekmių ir gaisrų buvo išvengta. Ar mūsų ugniagesiai gelbėtojai, neturimeni jūsų vadovaujamos komandos, dalyvauja pasienio darbuose statant sieną su Baltarusija? Taip, Jurbarko priešgaisrinės gelbėjimo tarnybos darbuotojai, kaip ir didžioji dalis valstybinės priešgaisrinės tarnybos darbuotojų, vyksta į tam tikrus ruožus, konkrečiai vykome į Varėnos rajoną, kur buvo Baranausko užkardoje dislokuojamos visos pajėgos ir buvo nukreipti mūsų darbuotojų visi veiksmai į sienos tiesimą. Tai mūsų Jurbarko tarnybos darbuotojai jau prie sienos statymo vykome 3 kartus. Ir dabar, kadangi priklausome Kauno priešgaisrinei valdybai, tai Kauno priešgaisrinė valdyba iš 2 savaičių savo darbo kol kas daro pertrauką, dabar perima iš mūsų kita valdyba, kuri ties užkardoje, tik tai dabar tiksliai nepasakysiu kurioje, kadangi jau šį savaitgalį Varėnos pasienio užkardoje buvo baigti tiesimo darbai, tai perima į kitas užkardos tiesti tvorą. Kai svarbu nepraleisti ne vienos akimirkos, mes jūsų namuose. Kad ir kur bebūtumėte, visoje Lietuvoje mūsų vis daugiau. Ir mes tai mėgstame. Baltikum išmanioji televizija. Daugiau baltikum.lt. Pradedame naują televizijos sezoną. Jurbarko žinias kviečiame įsijungti visomis darbo dienomis 20 valandą, o jų pakartojimą žiūrėkite kitos dienos ryte 8 valandą, bei tą patį vakarą po vakarinio filmų seanso. Pirmadieniais, trečianiais ir penktadieniais bus rodomos naujos informacinės laidos, o antradieniais ir ketvirtadieniais įvairūs koncertai, renginiai, autorinės, kultūrinės bei pažintinės laidos. Sekmadieniais 8 val. Ryto kviečiame žiūrėti savaitės panoramą. Ilgus rudens vakarus leiskime kartu.